Sveiki! Šių metų spalio mėnesį daugelis sulaikę kvapą laukiame Nobelio chemijos premijos laureatų paskelbimo. Pirmą kartą Lietuvos mokslo istorijoje atsirado realus šansas, kad jie atiteks lietuviui. Vilniaus universiteto tyrėjas Virginijus Šikšnys su komanda atrado genomo redagavimo įrankį. Šis atradimas toks svarbus ir reikšmingas, kad jis labai greitai pasklido po visą pasaulį ir sulaukė tarptautinio genetikų pripažinimo. Mokslininkai JAV, Europoje ir kitose žemynuose susižavėję ėmė naudoti šį įrankį savo tyrimuose. Šį atradimą panašiu metu padarė mokslininkų grupė iš Amerikos, tačiau pirmieji atradėjai yra mūsų, Vilniaus universiteto mokslininkai. Susidomėję, nuvykome į Šikšniaus laboratoriją, kur profesoriaus komandos nariai papasako apie savo tyrimus ir momentą, kai suprato, kad atrado kažką labai labai svarbaus. Tai iš tikrųjų mokykloje visada mane domino biologija labiausiai, chemija. Tai pasirinkau dalyką tarp jų – biochemiją. Prieš daugiau nei 300 metų olandų mokslininkas Antonijus Leeuwenhoekas pasigamino lęšių sistemą, kuri leido padidinti stebimus objektus iki 270 kartų. Per savo sukonstruotą pirmąjį mikroskopą jis smalsiai pažvelgė į rūkstantį vandenį. Mokslininkas greičiausiai neteko žado. Jis su nuostaba stebėjo mažiausius savarankiškus gyvus organizmus – bakterijas. Beje, jis pirmasis iš arti pamatė, kaip atrodo ir mūsų lytinės ląstelės – spermatozoidai. Mūsų aplinkoje bakterijų yra gausybė, jos miške skaido lapus iki mineralinių medžiagų, padeda susidaryti derlingam dirvožemiai, suraugina mūsų agurkus ir kopūstus, pieną paverčia jogurtu ir kefiru. 17 amžiuje chirurgai manė, kad dėl pūliavimo kaltas oras. Jie galvojo, kad oras atšaldo ir žiovina žaizdas, o dėl to sutrinka kraujo apytaka. Gydytojai nežinojo, kad egzistuoja mikrobai ir reikia plauti rankas. Daugybė operacijų baigdavosi infekcijomis ir mirtimis. Tikriausiai esame darželiuose matę užrašą – plauk rankas, saugo gyvybę. Tačiau tyrimai rodo, kad ant mūsų mobiliųjų telefonų ir kompiuterio klaviatūrų gyvena 100 kartų daugiau mikrobų, nei jų būna viešajame tualete. Taigi pasinaudoja kompiuteriu, nusiplaukime rankas. Nepaisant to, Vilniaus universiteto biochemiko Giedriaus Gasiūno teigimu, bakterijų gyvenimas irgi nėra rožėmis klotas. Bakterijos gyvena tokioje labai nedraugiškoje aplinkoje, nes kiekvienai bakterijai, kurie čia rastumėt aplinkoje, yra bent 10 virusų, kurie gali ją užkrėsti. Kad išgyventų bakterijos turi apsisaugoti nuo tų virusų. Kartais bakterijos ląstelė lyginame su viduramžių pilimi, kuri turi daug barjerų, kad tas virusas nepatektų, o patekęs žūtų. Kaip žinome, virusas patekęs į bakterijos ląstelę pradeda ją naudoti kaip statybo aikštelę. Jis iš ląstelės paima ir energiją, ir reikalingus įrankius, ir statybinės medžiagas. Ląstelė priverčiama gaminti viruso kopijas. Koks įžūlumas ir jokio sąžinės jausmo neturėjimas. Kad ir kaip būtų pikta, virusai tiesiog tokia gyvybės forma. Labai primityvi ir veikianti griežtai pagal savo DNR kodo programą. Virusas negali daugintis už šeimininko ląstelės ribų. Bakterijos turi gynybinių mechanizmų, kurie neleidžia virusams prisikabinti prie bakterijos sienelės ir išvirkšti savo DNR. Tačiau dalis virusų sugeba šias apsaugines sistemas pralaužti. Profesoriaus Šikšnio laboratorijoje mokslininkai tiria, kaip bakterijos kovoja su virusais, kai šie patenka į jų vidų, kai priešas jau perlipa per sieną ir įsiveržia pro pilies vartus. Bet bakterijos turi tam tikrus fermentus, kurie padaro įdomų dalyką. Jie geba atpažinti tam tikras viruso DNR sekas ir ties jomis DNR perkirpti. Jie tarsi sukapoja į pilies kiemą įsiveržusi priešą ir neleidžia jam savivaliauti. 2007 metais pasirodė straipsnis apie visiškai kitokio tipo sistemą, vadinama CRISPR-Cas. Jinai iš tikrųjų veikia kaip primityvus bakterijų imunitetas. Tai virusui pirmą kartą užkrėtus ląstelę,
tos sistemos sugeba paimti mažą viruso DNR gabaliuką, įstatyti į bakterijų genomą ir po to, panaudojant tą informaciją viruso, jeigu jis naujai užkečia ląstelę atpažinimui. Tokiu būdu, kitą kartą, bakterija jau greitai atpažįsta įsiveržusi virusą ir jį greitai ir efektyviai sunaikina. Tai būtų galima palyginti su mūsų imunitetu. Persirgę gripu, tais pačiais metais greičiausiai gripu nebesirgsime. Mūsų imunitetas įsimena piktavalius ir būna pasiruošęs juos dar kartą atremti. Mes tyrėm konkrečių bakterijų imuniteto sistemas. Tai tos bakterijos yra vadinamos streptokokus termofilus. Jos yra labai naudojamos pieno pramonėje dažnai, konkrečiai gaminant sūrį ir jogurtus. Ir iš tikrųjų, manau, kad Lietuvoje bet kuriam jogurto indelį parduotuvės rastume tų bakterijų. Įsivaizduokime didžiulį kiekį mėlynių skonio jogurto, kuris po to išpilstumas į pakuotes ir pasiekia mūsų parduotuvės. Jogurtas gaunamas iš pieno. Į pieną dedama gerųjų bakterijų, jis truputį šildomas ir prasideda rūgimo procesas. Tačiau jei gerasias bakterijas užkrečia virusai ir jas nužudo, tai faktiškai visą tą pieną tenka išpilti ir viską dezinfekuoti. Tai kainuoja milžiniškus pinigus. Į prekybos centrus nepristatomas jogurtas. Todėl įmonės ieško būdų, kaip apsisaugoti nuo tokių nuostolių. Būtent vienoje tokioje įmonėje CRISPR-Cas9 sistemos buvo pastebėtos pirmą kartą. O profesorius Šikšnys, perskaitęs tos įmonės parengtą straipsnį, nusprendė šiuos mechanizmus panagrinėti nuodugniau. Dalyvauk mokslo populiarinimo konkurse. Parašyk savo rašinį. Atskleisk mokslo įdomiai. mokslosriba.lt Rėmėjai. Biochemikas Giedrius Gasiūnas, išgrynęs Cas9 baltymą, pastebėjo, kad jis veikia kaip puikios DNR žirklės. Šias žirklės mokslininkai gali nukreipti tiksliai ten, kur jie nori, ir atlikti kirpimą. Pirmiausia, baltymas fiziškai suranda kirpimo vietą, o pats kirpimas atliekamas per cheminę reakciją. Taip, iš tikrųjų, čia mes matom labai trumpą DNR fragmentą. Nežinau, čia yra turbūt 20 statybinių dalių, nukleotidų yra maždaug pavaizduota. Ir pati DNR, pavyzdžiui, žmogaus atveju yra daugiau negu 3 milijardai sudaro tokių va statybinių detalių nukleotidų. Tai baltymas tiesiog, kaip pasakytis, skenuoja tą visą DNR, kol randa reikiamą taikinį. Iš tikrųjų, galim įsivaizduoti taip, kad mums reikia kažkokios prekės parduotuvėje ir mes nežinom, kur ta prekė yra. Tai tiesiog einam ir jos ieškom, tiesiog atsitiktinai. Tai maždaug taip ir baltymas ieškom. Tikriausiai daugelis prisimename garso kasetes, kurias leisdavom vakarais. Kasetė įdėjo į magnetofoną, galėjom mėgautis nuostabiomis dainomis ir šokti namuose. Perklausę dainą ir norėdami ją pakartoti, atsukdavome juostelę atgal. Taip klausėmės dainų prieš 20 metų. Jei mes su žirklim perkriptume tą magnetinę juostelę, tai muzika nutrūktų ir stotų tyla. Panašiai yra ir su mūsų DNR grandinė. Ją perkirpus arba jai nutrūkus, ląstelė ištinka avarija. Mokslininko teigimu, tokios avarijos ląstelėse vyksta labai dažnai. DNR grandinės gali nutrūkti dėl saulės šviesos, ultravioletinių spindulių. Tačiau ląstelėse esantys mechanizmai nutrūkusią grandinę sujungia ir sutaiso. Mes turbūt žinot, kad kiekvienas iš mūsų turi, kiekvienoje ląstelėje turim po dvi vieno geno to paties geno kopijos. Tai yra ne šiaip sau, tai yra avarijų likvidavimai. Nes jeigu atsiranda trūkis DNR molekulėje, tai reikia kažkaip jį užtaisyti. Ir turi tą greitoji pagalba, turi žinoti, kaip užtaisyti. Tai vat, kita geno sveika kopija naudojama užtaisymui. Yra ligų, kurias sukelia mutacija tik viename iš genų, o kita geno kopija yra sveika. Tokiu atveju su mokslininko atrastomis žirklėmis galime perkirpti blogą DNR grandinę ir išgydyti ligą. Tai yra nuostabu.
Tačiau klaida yra milijarduose mūsų kūno ląstelių. Kaip mes jas visas pasieksim? Sakykime, mutacija yra raumenų ląstelėse. Neįmanoma įsivaizduoti, kiek jų daug turime įvairiausiose kūno vietose. Be raumenų negalėtume judėti, bėgioti, net stovėti. Raumenys dirba mūsų širdyje, plaučiuose, kur tik nori. Ir visose šiose raumenų ląstelės yra genetinė klaida. Kaip pakeisime jų visų DNR kodą? Mokslininko teigimu, tai padaryti bus įmanoma su virusais. Galėsime sukurti virusą, kuris puls tik raumenų ląsteles. Tačiau vietoj viruso DNR įstatysime mūsų mokslininko atrastas žirklės. Tokiu būdu užkrėsime daug raumenų ląstelių ir sukelsime klaidos atitaisymą. Jei ir nepavyks išgydyti visų ląstelių, tai bent dalį. Taip galėsime palengvinti simptomus ir pagerinti paciento gyvenimą. Tai yra ateitis. Tyrėjų paklausiau, kaip jie reagavo, kai padarė atradimą. Ar jie nustebę pašoko nuo kėdės ir sušuko per visą centrą? Eureka! Visada būna, kad reikia tikrinti, tada būna kažkoks tai netikrumas, kad galbūt kažkas čia negerai ir reikia atlikti papildomus eksperimentus. Tai to tokio, kad nubrėžti brūkšnį viskas atradom, labai retai būna. Tiesiog irgi po to seka toliau darbas. Irgi kažką įdomaus pastebėjus norisi pirmiausia atlikti daug eksperimentų, įsitikinti, kad tikrai taip yra, tada reikia įtikinti profesorių ir tada... užpatentavome, tada parašėme mokslinį straipsnį, jį išsiuntėme į žurnalą. Tačiau tuo metu, kol mūsų darbas buvo svarstumas, kita mokslininkų grupė išspausdino jį labai greitai, turbūt greičiau negu per mėnesį, Science moksliniam žurnale. Tai tokiu atveju mes padavėm savo darbą žymiai anksčiau, tai manau, dėl to mes tą pastebėjome pirmi. Šių metų spalio 5 dieną Karališkoji Švedijos mokslo akademija žiniasklaidos atstovus pakvietė į Stokholmą. Akademijos nuolatinis sekretorius iškilmingai paskelbė Nobelio premijos chemijos srityje laureatus. Visi susijaudinę sukluso. Good morning. And welcome to this press conference. Jean-Pierre Sauvage, Sir James Fraser Stoddart och Bernard L. Feringa. Nobelio chemijos premija šiemet skiriama trims mokslininkams už molekulinių mašinų kūrimą. Jie sukūrė 1000 kartų už žmogaus plauką mažesnes valdomas mašinas. Suteikus energijos, jos gali atlikti fizinį judesį, pasisukti, pastumti. Tai tarsi mažytis liftas, dirbtiniai raumenys ar labai mažas varikliukas. Jos tokios mažas, kad jų nepamatysime nei akimis, nei per optinį mikroskopą. Jos yra nano dalelių dydžio. Tai be abejo, žiūrėjom transliaciją, bet iš tikrųjų aš jau daug kur sakiau, kad šių metų Nobelio premija buvo paskirta už darbus, kurie atlikti 1983-1990 metais. Tai jie atlikti tikrai labai senai, o mūsų darbai pradėti tik 2007 metais. Dėl to, manau, reikės dar keletą metų tikrai palaukti. Arba dešimtmečių. Iš tikrųjų, Nobelio premijos skirimas pats... Tiksliau, Nobelio premija skiriama tada, kai pasirodo, kad tikrai tas atradimas labai svarbus ir jis keičia pasaulį. Tikrai, jeigu matot internete, tai ir apie KAS9 jau dabar taip kalbama, bet turbūt dar reikia palaukti, kol atsiras tas pritaikymas, gydymas ir konkretos pavyzdžiai. Genetinių ligų gydymas – tai tik vienas DNR žirklių pritaikymo būdas. Jų yra ir daugiau. Apie tai kitoje mokslo sriuboje. Žiūrovai, parašykite elektroniniu paštu savo nuomonę apie mokslo sriubą. Ar viskas aišku, ar ne per sudėtingai pasakoju. Labai lauksiu jūsų minčių. Susitinkam kitą savaitę per LRT kultūrą.